Nu ir ką mes čia turim? Pirmą kartą valgysiu košę pusryčiams. Košės tai turiu aš porą pakelių, bet tiesiog dar nebuvau praplėšęs. Ir turim uogyčių. Oh yeah. Čia bomba yra. Bomba. Ir dar žinot, ko turim? Turim cukriuko. Baltosios mirties truputį. Ir aš gyvensiu. Dar truputį baltosios mirties. Eikit žmonės, šiandien bomba. Nu, ragausim. Eina savo. Nesupranti, kuo daugiau, ar avižų, ar aviečių. Šiaip to, aš tas žmogus, kuris gali vieną patiekalą tikrai ilgai labai valgyti. Pusę metų, metus, du metus. Tai taip man buvo su avižom. Aš avižas valgydavau, įsidėdamas kelias gabaliukų šokolado, tai pasaldindamas ir viskas. Ir tikrai valgau kokius metus, gal net daugiau. Bet jau po to, man avižos šiaip sunkiai lenda. Nebent kažkoks būna va geras garnyras, šiuo atveju avietės, tikrai geras garnyras. Bet aviečių daug negausi ir dažnai negausi. Tai tas su šokoladu man taip ėjo ir viskas jau. Tai aš labai atsisakiau, po to jau atsibodo. Avižas iškyčiau į ryžius, pradėjau ryžius valgyti be nieko. Nu, čia nais namuose, Kaune. Ir dabar buvo vėl avižos, bet su tokia. Dabar skaniai lenda, bet tos valikusios avižos, kurias turiu, jos turbūt valgysis be nieko, tai jau vėl sunkiai lys. Nors iš kitos pusės, čia biški jos kitokios, tai dar plus kelionė, pavargsti labiau. Tas visas maistas nam paskanesnis, tai gal bus viskas gerai. Bet žino, tai bomba! Viskas, kebra. Šiandien pasieksiu juodą jūrą, kai čia duos energijos dozė ta tiek. Dar vienas labai lėtas šliuzas. Labai lėtai kyla. Miškiai užkosiu per tą laiką. Turiu batonėlių dar. Jau antrą savaitę kapoju. Bet nors ir šliuzas lėtas, bet internetas dar lėtesnis. Kadangi turiu laiko, uždėjau kelti vlogą. Iš telefono širinu internetą. Bet labai labai lėtai. Taip po truputį po procentėlį kelsiu. Aišku, turbūt reikės dar mesti tą laptopą į baidarę. Ir baidarį kelti. Nors atrodo, va, už tų medžių miestelis visai nemažas, bet nieko gero. Blemba. Dar vieną bitį įkando dabar. Kažkaip per tą tarpelį man į kojas pirštą. Vakar įkando į nykštį, ištino nykštys, užkandžius čia mane bitės. Žvejys.
Irgi su kažkokia pusiau valtim baidarė. Dvi meškerytės. Ruošiasi. Aš galiausiai irgi praplaukiau šliuzą, jau taip ilgai. Na, bet vlogą kėlė, dar kelia. Jau, dar manau kokią valandėlę, pusvalandys ir kels. Lietokas internetas. Ir va tas įdomiausia, kartais atrodo plaukyvo tarp tokių brūzgynų ir pats geriausias internetas. O kartais priplaukyvo miestelį, jau tikiesi, oho, čia bus neblogai. Nedėk nieko nekraunu. Tai va žodžiu. Nu nieko, aš ir pažvėjosiu. Žinau, gaunu tikrai klausimų, kada žvejybo. Daug kas laukia. Na bet, kai va vakar šnekėjau su lietuviu, neverta rizikuoti, ta prasme. Baudos yra kosminės. Tai, nors žinau, kad Austrijai irgi gan griežtai, bet ten kažkaip tuos leidimus paprasčiau išsipirkti. Ir viskas. O čia leidimų tau neužtenka, vien leidimo tu čia turi licenciją turėti, nu žodžiu. Reikalų daug. Tai sako, tikrai rizikuot, taip, žvejot, tikrai neverta. Nes vakar irgi, kai aš nakvojau tenais, priešais mane prie užtankos ten kažkas žvejojo. Trys vyrukai ant dugninių. Sakau, o, irgi nelegalai. Sako, ne. Abejoju, sako, kažkas vokietis rizikuotų. Nebent ne vokietis. Bet ten vokiečiai, nu, trasme, ten bus vokiečiai. Mažai čia kas rizikuoja, visi išpratėjo dėl taisyklių. Nu, gulbiukai, bėgat, ane? O kur jūsų mama? Palikot mamą? Sparnų neturit? Paklydėliai. Kaip ir aš. Žodžiu, situacija tokia. Priplaukiu dar vieną užtvanką, bet jinai ant tiek lietai kyla. Tas vanduo taip lietai kyla, čia žinokit, koksai pusvalandis bus. Jei ne 40 minučių, kol pasieks šitą liniją. Todėl aš nusprendžiau, reikia pasidaryti, gal įmanoma apsitempti baidarę aplinkui ant ratukų. Nes nu, come on, 10 minučių laukti. Po to dar kol nuleis. Nu gerai, nuleis greičiau. Tai 10 minučių. Tai va, netoli valandos. Dar visi suplaukėjimai. Aš manau, įmanoma būtų man ir prasitempti. Einu pasižiūrėt. Nu va, puikiausiai. Anksčiau taip nebuvo. Šitas antras šliuzas su tokiu nuolaidumu. Neįgaliesiems arba baidariams su ratukais. Ir viskas. Čia na, žvirkeliuko atsitemsiu. Bum, bum, bum. Nusileidžiu ir irkuoju. Nes čia dabar laukti valandą, tai neišprotėkit. Bus greičiau tikrai nepatuk. Jo, taip žinokit, žymiai greičiau. Dar iki viršūnės šliuzo toli. O kai toksai patogus pasiėmimas, tai kodėlgi neišnaudojus. Plius ta infrastruktūra čia nais nebloga. Skeliukas neblogas. Ir tave būsiu kitoj pusėj. Bye bye. Nu ir štai, dan, sakyčiau, būčiau nusikalęs ten, daug reklavau, vargęs. Nu tada dzin, galėčiau sulaukti šliuzo ramiai, pavalgyti, palsėti, šiaip jo, reikia pavalgyti. Bet kai dabar, dar nepervargęs, tai ne čia koga išlaiko. Netim ratukus ir varom. Nu pala, man dabar dėl įdomu, užsidėjau jau ratukus. Ar dar vanduo pilasi, ar dar ne. Pasižiūrėsim, ant kiek išlošiau laiko. Nu, beveik.
Tai va, dar turi tiek pakilt. Bet ir tai, pakils. Tuos vartus turi atsidaryt. Įplaukt. Vandenį nuleist. Štus vartus atsidaryt. Tada nusileist kopetėliam. Ir tada išplauk. O mano baidarė jau čionais pasiruošus plaukti. Tai iš dalies tikrai sutaupiau kokią, nu, 20 minučių, 15, vis tiek neblogai. Pradėjo linuot. Neturėjo šiandien linuot, bet gal neįsilis. Dar sijomų nededu. Jeigu stipriau nelis, tai baika. Kita bėda yra, kad jau pusė septynių, o aš dar be pietų. Visi kana taip žėlė, nieko neišėjo sustot. Šiaip galėjau prie užtvankos pavalgyti, bet kažkaip netas galvoj. Ir vakar identiška situacija buvo. Tai tik batonėlis ir bananus skirtau. Nieko gero. Kažkaip tie pietus taip greit praeina, prasiplaukia, kad žiūri jau vakaras. Nu, jau uodų apdaugėjo ir išsilinojo. Užsimečiau sijoną. Čia tik atplaukė tokia moteris su dukra, su tokiam lengvom baidarytėm kajakais. Ir va, sivarė būsika. Sako, jeigu nori, sako, mes galim tave paimti. Čia už 6 kilometrų mes turim dar karavaną, sako, gali tenais pernakvosi. Ir jo suprato, kad aš valgau vakarienę. Ne, sakau. Kiek dabar valandų? Dabar yra pusė 8. Sakau, man dar čia nais pietus tik tais. Sakau, aš dar ir klausiu iki 9. Ai, sako, gerai. Tai va, kalendu į baidarę. Bent uodų nebus, nes dabar tai kojytės gerai susiegė. Is it just me? Or is it hard to agree? With what you're trying to explain? Don't mind feather wings, no diamond rings, but that's not how you get to me, no. We could sit in the shade, talk till late, and then we'll see. We can... Nuka. Hebrytė, kaip vakar, taip ir šiandien, prie užtvankėlės. Šį kartą truputį geresnė logistika baidariai, visai patogiai. Čia ant biškin rampos, laiptukai, bam, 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 ir palapinė stovi. Jau uodų tikrai nemažai. Galvoju, gal jau reikės pradėti raukti kažkokius savo purškalus. Taip pat turiu tą termoresto, ne termo... Ar kaip jisai vadinasi, nu, tą uodų dūmelį vadinamą, kvapą. Jau čia reikės bandyti traukti kitų vakarų, nes jau uodų daugėja. Tai jo, pradėjo linuoti dar vėl. Kažkaip įdomi šiandien. Stačiau palapinę, viskas paruošta. Eisim įsimušt uodus pirmą. Tada suksim vlogelį. Plemba norėtųsi įsimaudyti ir to reikės maudytis. Jo, tai... Tokia dienelė ne per ilgiausia. Kokie link 30 km. Maždaug
neišina dar ilgai čia pavaryti. Tų užtvankų daug. Dar jų bus. Nu žodžiu. Vis tiek, užtrunka. Kai bus tiesioji be užtvankų, tada bus galima jau kažką vynioti tarp 30 ir 40 km. Aš taip įsivaizduoju. Svarbu, orai būtų geri. Nu rytoj dar kaip ir geras, o po to jau iškilė tučio. Gerai, lėkiam vlogą montuot ir valgyti. Šiaip retai man tai būna, kad uodus reikėtų išsimušinėti, man kažkaip pavyksta dažniausiai palapinę be uodų įlysti, bet va, kaip biškiai atsipalaiduoji, kol statai palapinę, kol viskas susidedi į vidų, jau žiūri, kad visa šmara vidui. Na, bet labai įdomi, nes uodai dabar va, tik iš dalies ir prasidėjo prieš kelias dienas, o jau Liepos pradžia. Ir su kuo aš nekėjau, tai visą birželį nebuvo uodų, nors pavyzdžiui, žiema buvo visiškai šilta ir čianais. Ir atrodo, kad uodai turėtų irgi anksti prasidėti su erkiam, bet uodų kažkaip va tik dabar, pastaruoju metu prasidėjo. Iš dalies gerai. Bet jau. Sulėsė mane, kojytė sulėsė. Kiek turim čia mes procentėlių? 32. Tai jau nėra daug. Pusantro telefono. Reikės ir to uždėti ant saulės panelės šitą krauti. Tada uždėsit kompą krauti nuo šito. Nu ir viskas. O kaip nudegiau ranką. Nuo Lietuvos vėliavėlės. Normaliai. Kojas iš viso. Rudos. Tik taip čia nesimato per kamerą, bet šiaip tai žiauru. Už 3 dienų turėčiau pasiekti dar vieną miestą didesnį, tik pamirštų pavadinimą. Nu, aš visų tų vokiškų miestų, man čia visi tragiškai skamba, tarėsi, tai jo apie įsiminimą sunkiai ką pasakysiu. Nu, Ulmas buvo paprastas, nes 3 raidės, Ulmai, Ulmų. Tai žodžiu, tenais dar lietuvių šeimyna manęs laukia ir sakė, ką ją, ką galėsiu palikti, yra kažkokia irklavimo bazė, tai gal ir ten galėsiu palikti. Susimti būtiniausius daiktus ir brangiausius pasimsiu. Ir manau pasimsiu 2 laisvadienius. Tai truputį gal miestą aprodys, pailsėsiu. Tai va, tas maždaug turėtų būti už 3 dienų. Nu, bandysiu už 3 dienų, tai būtų šeštadienis. Tai va, dar truputį tai pasikultūrinčiau. Šiandien kažkaip nedaug vandens gėrio, tai biškį galvą spaudžia. Tai dabar atsigrūkšnosiu. Uodai zvimbė visur, uodų daug. Nu, bet nieko, per mano tinkliuką jūs nepakliusit. Ai, buvo momentas, atsimenu, Norvegijai. Kažką čia krapšiausia su peiliuku ir pradūriau. Ir išsigandau, nes irgi buvo tokia situacija, kad laukia buvo daug uodų. O čia jau taip prapjauta, koks tai centimetras. Galvau greitai, ai, po ranką turėjau izoliacijos. Iš vienos vidinės pusės ir iš išorinės užklievau. Nu ir va, jau tuoj bus metų, jau pusę metų kaip laiko jinai man. Nu ir gerai. Susiūti neturėjau siūlų, tai nepavyko. Tai va, kai turėsiu laisvadienį, gal reikės ir padaryti klausimų atsakymų vakarą. Video, dabar kol kas dar reikia ir kluoti. Gerai, reik dabar montuoti vlogą ir tada įsimiegot. Ir rytoj nauja diena. Ačiū, kad prenumeruojat ir iki ryt. Čiau.